Sveiki, aš Artūras, Alliance for Recruitment vadovas ir šiandien būsiu neįprastam amplua, pasidalinsiu keliomis mintimis, kaip aš valdyčiau personalo atrankos agentūrą, jeigu būčiau klientas, ką tik nusipirkęs personalo atrankos paslaugą. Pirmas, nuo ko pradėčiau, tai būčiau 120% tikras, kad atrankos ir žmogaus tikrai reikia. Jūs nustebtumėt, kiek kartų per savaitę mes turim situaciją, kur klientas susimokėjo pradinius mokesčius. Mes suradom kandidatus ir tada pasikeičia struktūros ir matymai, ar to žmogaus reikia ar ne. Ir aš tada mėgstu piešti tokią paralelę, kad šiaip jau pasamdyti žmogų yra didžiulė investicija. Tikriausiai samdom kokiems 3 metam, tai čia tarp 100 000 ir executive search atveju $500,000 investicija, kurią darom. Ir kai darom tokio dydžio investiciją, reikėtų žinoti, ar tikrai žmogaus reikia. Kas atsitinka rekruterio pusėje, kadangi mes esam žmonės, mes automatiškai ir nevalingai prioritizuojame atrankas, kur galim tikėtis padaryti įdarbinimą iki galo, versus tas, kur pats klientas nėra tikras. Antra mano mintis yra tai, kad personalo atranka yra labai kontaktinis sportas. Mums reikia pakalbinti pirmus kelis kandidatus tam, kad susitartume, kokie turėtų būti sekantis. Todėl čia be galo svarbu labai aiškus ir nuolatinis ir nuoširdus grįžtamasis ryšys į abidvi puses. Nes kai pradedam atranką, rekruteriai žino labai mažai palyginus su jumis klientų apie tai, ko jums reikia, bet ir į kitą pusę. Jūs žinote apie rinką gerokai mažiau negu žino rekruteris, kuris nuolat tas atrankas daro. Ir tada, jeigu daug kalbamės per kiekvieną kalibraciją, per kiekvieną grįžtamojo ryšio sesiją, mes artėjam prie tokio bendro supratimo, ką galima pasamdyti ir ko negalima pasamdyti ir kaip čia reikia veikti, kad pabaigtume atranką sėkmingai. Ir mano trečias patarimas, ir šitas gal šiek tiek praskleidus užkulisius ir mano kolegos ne visi apsidžiaugtų, kad to dalinuosi, bet mes čia visi į vienus vartus žaidžiam. Tai jeigu aš būčiau klientas, aš nuolat klausčiau rekruterio 3 klausimų. Pirmas yra, kokio dydžio yra rinka, kiek yra kandidatų. Antras, kiek atsakymų iš tų kandidatų mes turim. Ir trečias, kokie yra tie atsakymai. Jei klientas nuolat klausia tų klausimų, tas padeda ir rekruteriui, ir klientui per atranką eiti sistemingai ir abiem pusėm aiškiai žinoti, kur rinkos padengimo procese mes esame. Tai tokie mano patarimai, sėkmingų atrankų, jeigu reikės pagalbos, mes mielai kreipkitės.